Jonas Oman. Kaip švediškai labas vakaras? Labas vakaras. Good afton. Afton. Jo, jeigu afternoon. Vakaras. Afternoon. Jo, taip. Abend. Jo, ar kaip šitą. Čia aš kartu lažybų, kad tavęs dažnai klausia, ar tu užsiknisęs nuo šito klausimas? Dažniausiai būna ir nuo labas rytas, dar kažkas jau, bet labas vakaras, taip. Jau, na, ne kiekvieną dieną. Jo. Kas naujo Ukrainoje? Oi, kas naujo, kas seno. Čia toks jau, sakykime, gana... Nieko nesikeičia ir viskas keičiasi. Toks jau kaip ir beje ir Lietuvoje, galima sakyti. Viskas pasinoja iš vienos pusės, pakankamai jau matom, kad nu, plus minus kas vyksta. Ir iš kitos pusės labai daug veiksmų, labai daug pokyčių ir labai daug tokių tendencijų. Mhm. Gal svarbiausia, reikėtų paminėti, kad svarbiausia, kas vyksta dabar, nėra, kas darosi fronte, o vis tiek yra tas politinis, vidinis gyvenimas su labai keistais, sudėtingais ir blogais, sakyčiau, ten veiksmais. Jis susiję ten su valdė, su prezidentu, su... Korupcija? Korupcija, oligarkų įtaka, kas yra kenksminga iki kokio lygio, aš nežinau, tiesiog tasme... Aš tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad politikui, jeigu žmonės eina, kur eina su pinigais, tai yra tiesiog kenksminga. Čia bet kurio šalyje, kad tiesiog politikas turi būti pakankamai nepriklausomas ir finansiškai, tasme, nu, tų finansinių visokių interesų, kitaip bus bedų, ką mes matom ir čia, aišku, Lietuvoje. Ir ten yra vis tiek susiformavo šalis, pops sovietmečių, kurie tiesiog... leido daug kur šitiems nu, oligarkams, vadinkim taip, reikštis, perinti kontrolę, įskaitant Donbasą, aišku, ir nu, jeigu taip kalbant, nu, feodalinė šalis, kur visokie tokie interesai, jėgos, struktūros, kuris žiūri, aišku, savo, o centrinė valdžia pakankamai silpna tiesiog. Čia yra visada centrinė valdžia ir yra įvairūs interesai, kuri bando lysti, kontroliuoti. Ir tas vyksta ir dabar šį kartą. Ir šiuo metu, kadangi atėjo naujas prezidentas, visų pirma, gal Zelenskis, kuris to jau labai daug žadėjo ir panašiai, bet jis šiaip yra niekas, yra toks nulis, kad čia yra kažkas baisaus. Bet jis nėra blogis. Jisai yra silpnas tiesiog, čia yra gal baisiausia ir net rodo kartais netiesogiai gal labiau, kad jisai net nesidomi padėtim. Rimtai. Jo, ten yra tokių skandalų. Lyginant su mūsų skandaliukas, tai yra kažkas jau tiesiog dideli pinigai, įtaka, politikai, politikų ten aplinka, kur ten lenda daro, susitarė ten viešai pirkimai, ten įtakos zonos, taip toliau. Ir tai yra pakankamai vis tiek, yra vienas geras dalykas, kad atėjo tarnybos ir tokios struktūros, kurios šiek tiek nepriklausomai žiūrite ir bando jau išsiaiškinti ir daro bylas, daro ir atsiranda tai žmonės, ką tik dabar, pavyzdžiui, vienas įtakingas žmogus buvo suimtas. Jis tik bendradarbiauti, iš kars yra negirdėti dalykį Ukrainą ir tiesiog išduoti visus savo šaltinius, ten savo ryšius, kam. Nu, kažko prasidėti. Jo, ir tai yra geras ženklas, bet ir tai pasirodo, kad vienas žmogus prezidentūroje taip pat įveltas tą reikalą, steigo prezidentūrą pradeda veikti, pradeda jau maždaug apsaugot savo žmogų, ten labai keistais. Nu, tokie dalykai. Ir aišku, Rusija visur visada. Daugiau ar mažiau, sunku kartais vertinti, kiek Rusijos įtaka realiai, nes ten yra tikrai sunku vertinti kartais, kas vyksta, kodėl ir kaip. Ir aš manau, ir Rusai vargsta šiek tiek jau su daug, bet ar kiek vis tiek yra. Nes nėra vienareikšmiškai, ten yra daug įvairių tendencijų, įvairių žmonių, įvairių tų frakcijų ar klanų, ar pavadinkite apie taip. Na ir karas tai tęsiasi, gal šiek tiek jau ramiau dabar iš vienos pusės, kita vertus tikrai vyksta veiksmai, kiekvieną dieną aš tą puikiai žinau, mes ten irgi dalyvaujam, ten visame tame mes padedam, mes bendraujam, mes žinom.
ir žūsta žmonės ir... Nebūna dienos baukų? Nu, gal ir būna, bet taip jau pakankamai, sakykime, dažnas reiškinys, kad kažkas ten tiesiog atsisveikinu su pasauliu tuose kraštuose. Mm. Neretai džiugu sakyti gal visai, bet trupučiuką, bet iš kitos pusės ten, kur yra tikrai vis tiek yra nuostoliai šiek tiek didesnė negu Ukrainos pusėj. Kartais gerokai rimtesnė net. Ir matom tokią įdomią tendenciją, jeigu kalbant, vis tiek no. Rusija ten truputį praranda iniciatyvą. Ten yra tokių, matosi, kad jų remimas, jų ta, sakykime, veiksmai, na, nėra tokie ryštingi, nėra tokie rimti, kaip būdavo anksčiau. Mm-hmm. Mes tą galim matyti įvairiausiai ten. Jie turi šovinių, taip, be abejo, turi daug šovinių, nes ten yra toks, kartais sakau, vienintelis turtas, kad turi Rusija, tai yra ginklai ir šovinai, tiesiog čia daugiau nieko neturi. Bet čia gina ne viskas tame kare ir mes tai puikiai žinom, kas viskas, ta neletalinė pagalba, taip toliau, kur mes esam jau, sakyčiau, gal ne profai, bet jau žinom šį bet apie tai ir mes galim lyginti, matom, kad vis dėlto mūsų darbas ir kitų, nu, gan rimtas, lyginant, nes Rusija nebeturi resursų tiesiog. Tiesiog neturi pinigų. Neturi pinigų ir tas jaučiasi, kad jau pinigai ten baigėsi. Gerai, tai žmogus kitoj pusėj. Mhm. Jis yra vietinis su rusiškai šoviniais, ar ten vis dar yra Rusijos? Yra daug tų Rusijos karių ir karininkų. Visą pirma, jeigu skaičiuojant dabar apytiksliai šiuo metu, apie 30 tūkstančių, yra ten jau Donbaso srityje. Ten yra visų pirma svarbi. Tiek daug, ta prasme? Taip, jo. Ir jų tarpe yra daug, būtent karininkų, visi dalinai, visi tie vietiniai pavadinkiai su ten su tais samdiniais ir taip toliau, taip toliau, suformavo per šitą laiką kelius tokius, dalinius, pulkus, ar kaip šiai pavadinti. Ir ten yra sudėtis, dalis yra vietinių gyventojų, be jokios abejonės, ten yra atvažiavusių tų samdinių, dar kažkas, pavyzdžiui, dabar vilioja iš Krymo, kur tikrai padėtis yra labai bėdna. Vėliau žmonės važiuoti. Trumpai, dėl ko bet... Dėl įvairių priežasčių, tiesiog jie ten yra normalios infrastruktūros, problemos, su vandeniu, pavyzdžiui, ir žmonės daug kas, ten yra turizmo, ten tikrai yra didelė problema, nėra tų įplaukų ten pinigų. Yeah. Ir Rusija nesirengia ten jau remti ir padaryti kažkokie tokie rimti. Tai gerai, vilioja ir iš Krymo tam ten? Ir iš Krymo vilioja ten už brodos, $300 dabar ten. Į mėnesį. Taip. Jo, įsivaizduojam, tas už tokius pinigus kariauti ir įskurti. Klausi, galėtų jie Patreoną geriau pasidaryti. Bet jau jie trūksta įgūdžių, trūksta fantazijos gal. Ir vis tiek matom ten ir ką jį turi, kaip jį daro ten. Aš galiu duoti vieną pavyzdį tiesiog, kai mes ten radio ryšiai, kur mes ten gana rimtai užsiėmė. Mhm. Ir matom, kad jie daug kas nebeturi tų rimtesnių priemonių. Yra, be abejo, ten yra, bet ne visur ir ne visada. Ir tai labai naudinga. Ir, sakykime taip, yra tie dalinai, kur stovi ten su karininkais, su puskarininkais, kurie visi yra Rusijos federacijos kariai, iš esmės. Bet dar yra ten kiti specialistai, ten sudirba ten su elektronika, pavyzdžiui, ten su elektronika karyba. Yra spec daliniai, kurie ten atvažiuoja ten į praktiką, yra daliniai, kurie lėkinė atvažiuoja egzaminus laikyti, pavyzdžiui, artileristai jauni, kur važiuoja ten pašaudyti, piškit, egzus laikyti tiesiog. Na, tiesiog. Bet realiai. Ir realius, tai teikinius, labai jau. Ir labai smagu, kai ten pavyksta kartais tokius ten, jau duotis, nuskinti kaip reikia. Jau atvažiavo Natasha Nebilaukstavės. Jo. Tai jau. Aš kalbu gal dabar žiaurai, bet tiesiog supraskim tai, kad po tiek laiko, tiek matys, tiek visko, kad jau aš nebeturiu jokių tokių didelių, jeigu tu čia atvažiavai, ne tavo reikalas, ten tu ten, jeigu grįši namo su kojami priekį, tai tavo problema.
Tu jauti, kad tu pasikeitęs esi, jeigu tu esi? Aš esu, sakin taip, taip ir ne. Iš vienas pusės esu tas nuo charakteris pas mane iki tol buvo pakankamai gal subrendęs ir tvirtas, ar aš žinau plus minus, kas aš toks. No, taip jau. Bet kai, gal sakinti, kad kai kurie bruožai išriškėjo per visą šitą laiką. Parašiutisto bruožai? Tai kaip? Parašiutisto bruožai? Nu, parašiutisto, ne parašiutisto, bet tiesiog yra gal sakyti... Jonas parašiutistas. Jo, desantininkas, taip, taip. Ne, gal šiek tiek ir tokių dalykų, bet daugiau vis tiek, kad aš labai noriu, jeigu kalbant apie savo no, charakterį, aš noriu saugoti. Tiesiog, jeigu matau, kad žmogus yra silpnas, ten neturi galimybės, jeigu aš galiu kažką padaryti, aš tai tada einu ir tai aš tu įsivėlis porą kartų rintai į muštynės kažkada ten, dėl, pavyzdžiui, moteriškį ten... Ukrainai? Ne, gatvė kažkada, ir Švedijoje ten buvo irgi, tai aš ten jau einu ir noriu saugoti. Gal svarbiausia. Muštynės yra rytojas rankovės. Jo, bet tuo pačiu vis tiek, sakykime, sveikas, pakankamai nu, nesilpnas ir taip toliau vyras, nu, tiesiog, man, aš sakau, natūralu tiesiog, kad tu ten nelysk tiesiog, nelysk į mano kiemą, arba nelysk į mano kaimynų kiemą šiuo atveju. Ir tai yra, manau, visiškai normalus reikalas tiesiog. Absolučiai. Ir jeigu neteisi, tai nieko nepadarysiu. Tai kokia problema? Gerai, kaip lietuvis negaliu nepaklausti. Tu čia buvai nuo pat sausių įvykių? Nu, beveik, taip jau. Beveik. Jo. Kiek mes skiriamės? Mes, aišku, toli gražu nepraėjom savo kelią, mes įdarainam, bet mes, aišku, esam toliau negu ukrainiečiai čia objektyviai. Taip, jokis abejonas. Kokie yra panašumai ir skirtumai? Nu, vis tiek ta posttarybinė patirtis visai daro savo, vis tiek, nu, sakykime, pradėkime nuo to požiūrės į Rusiją, jokis abejonas. Čia, aišku, Lietuvoje tas irgi yra geriau, mes šiek tiek aiškiau matom, kas ta Rusija, ką jinai nori, gali, taip toliau. Bet vis tiek yra tokių visokių niuansų čia, ar ne, ten čia valdžia bloga, ten žmonės geri, bla bla bla, ir sovietmečiu vis tiek buvo nu, geriau skanesnė ledai, bla bla bla. Ir tas yra tas dalykas, ir aš galiu šiek tiek tą suprasti, vėlgi ten. Ir tas Ukraino yra dar bet su kaupu. Ten yra daug tokių visokių žmonių nuomonė apie tą Rusiją tikrai yra gana sudėtinga. Ir daug kas, pavyzdžiui, būna, duodo pavyzdį, kad ten, aš nemanau, kad Lietuvoje norėtas žmogus, bendraujusiu paprastai su ukrainiečiais, ne nekas su kariais ir tiesiog žmonės archyve kažkur. Ir daug kas, nu, būna, tokius, nu, ką yra razinca, koks skirtumas, ar mūsų bloga valdžia, ar rusų bloga valdžia, koks skirtumas, aš nelysiu į tą politiką, bla, bla, bla. O tai yra, kad jie neturi tos vadinamos politinės tapatybės, nu, labai jau jie nedaug. Ir Lietuvoje mes tą jau biškį turim. Tai kaip bebūtų. Mes, aišku, ten keikėm savo valdininkus. Mes gintume savo valdžią. Bet taip, ir vis tiek mes didžiuojamės, mes matomės, mes kažkaip, nu, ir yra pas daug žmonių, aš tikrai tą pastebėjau, kad yra toks, ir toks, dar kas man labai patinka Lietuvoje, toks labai natūralus patriotizmas. Toks jau, yra tokių iššaukiančių, bet čia ne taip jau, nu, žmonės eina su jaunas žmogus eina su vėliava, ten su vyčiu ir viskas okei. Okay. Tu ne fašistas, tu ne, kad tiesiog tu nori, viskas smagu tiesiog. Ir tas yra ir didžiuotis, ir mažus dalykus, ten ir net ir mūsų migrantai, tai yra, na, tiesiog didžiuosi, kad yra Lietuvai, kad Lietuva, bla, bla, bla. Tai yra kažkaip labai daug tokių teigimų dalykų. Yra tokių provincialių, tokių gal momentų dar, jeigu kalbant, bet čia ne apie tai. Ir, o Ukraina dar yra tokia makalynė, tiesiog, kad nuo ekstremų į vieno, į ekstremų, į kitą ten, kur reiškia ten, nuo tokių, čia aš mirsiu, tai jau tūkstamečio šansas, eisiu jau. Ir kiti, kur sakė, koks skirtumas. Ir čia, o čia pas mus vis tiek ta amplitudė yra mažesnė. Yeah. Okay, mes turim klausimų iš gerbiamų patronų, pakankamai nemažai yra, tai pradėkim tada tiesiog. Klausia Tadas, Eko Tadas, kodėl Ukraina nesiuntė savo maksimalaus karinio pajėgumo į Donbasą?
Čia kalbama, aišku, apie 6 metų sezoną. Jo, apie pradžią turbūt kalbam čia dabar. Iš tikrųjų, klausimas yra be galo sudėtingas. Pradėkime, aišku, nuo Krymo, kur nieko nedarė realiai, nors ten tikrai buvo karių ir galėjo kažką padaryti, faktiškai. Nieko nedarė. Donbasas buvo tam tikras pratesimas Krymo įvykių, be abejo, žinau, aišku, ten valia jau šiek tiek jau susiprato, bet dar iki galo nebuvo aišku, ką daryti toliau. Ir iš tikrųjų vyko tuo metu, aš jau dabar žinau, kad vyko diskusijos pokalbiai nuo elito Kijeve, ką realiai daryti. Ir buvo labai daug žmonių, kuris sakė, nu, kol kas nedarom, laukiam, būkim, tai sakant, taikus ir net buvo duotas įsakymas, jau pradėjo lysti ten FSB, ten su savo, ten sebrais ir panašiai. Ir nedidelis kiekis, jau pačioj pradžioj, ten, nu, kokie 30 žmonių, gal ten 40, grupės tokios. Mhm. Ir buvo jau karuomenė, jie buvo įsakyta neatidaryti ugnies, tiesiog palaukti. Net įčiatina provokacija. Kol realikas gavosi, kad patys karininkai, kur ten stovėjo, sakė, nu, tas atėjo metas, sakė, ugnis tiesiog, jie negalėjo jau laukti ir pradėjo savo nuožiūrą tiesiog tą daryti. Ir įsidėmėkime, kad pažįstu kelius tokius žmonės, karininkus, panašiai, iki šiol yra subtiliai engiami, jie tiesiog jiems neduodama karjeros, tai jis tiek yra toks jau, tokie niansai. Imkim dabar Lietuvą, tiesiog buvo gana nesnai toks įvykis, kur nu, ten pasieniečia, nu, pašovė žmogų, taip toliau, dabar jau gavus taip, kad nu, bauda ir taip toliau. Tiesiog ir valdžia davė savo, kad šito nedarykit, taip nedarykit, darykite taikiau, geriau kažkaip ten. Ir būtent pastebėjo šiek tiek tokia irgi tendencija, vis tiek yra valdžia, įsakymas yra įsakymas, nu, politika yra politika. Ir kaip stengiamasi per šitą prizmę eiti, iš, nu, kalbant iš Rusijos pusės, ir stengtis būtent uždėti tam tikrą kontrolę įvykį, tiesiog, kad centras leidžia, neleidžia. Mm-hmm. Čia tokie dalykai, aš kalbėjau ir su mūsų kariais, su karuomenė, mūsų Lietuvos, ir apie šitą problemą, kur iš tikrųjų gali kilti tam tikrom sąlygom esant, ir jie irgi susirūpinę šiek tiek dėl tokių dalykų, galbūt tokių politinių tokių jaunesni vadai gali neturėti jokios iniciatyvos, jokio noro. Tiesiog yra įbauginti ir tiesiog nedarysiu, nes tada aš gausiu pylos, geriau laukti ir taip toliau. Ir supraskim, kad tokie dalykai, tiesa, apie pamokas iš Ukrainos kalbant, kur vis tiek tas žmogus ant žemės, nu, tas ar savanoris, ar pareigūnas, ar kas ten tiesiog turi žinot, ką jisai gali ir negali daryti. Ir aišku, aš žiūriu taip iš savo bokšto, kad vis tiek, kad būtų pakankamai aiškiai, kad jeigu yra nu, įsiveržimas, kad tu turi veikti, tu privalai veikti. O po to žiūrėsim. Bet dar be to, be abejo, tikrai ta karuomenė buvo bedna, buvo tikrai sudėtinga, turėjo, aišku, daug vidinių problemų, išparduota ten su kalbėjęs su žmonėmis, kurie kvėjo prieš karą Donbase, kokie padėtis buvo daliniuose, kur, nu, ta taikos sąlygom, tiesiog ten, nu, ne, ten technika stovi, beveik ne vieną mašiną užsiveda. Mm-hmm. Buvo tai kaip kažkai Meksika, nežinau, kaip čia pavadinti, nes tai varikliai išparduoti, bla, bla, bla. Ir dar be abejo daug tokių infiltravusių, nu, tų agentų, žmonių Rusijos, kur tikrai buvome irgi asmeniškai teko susidurti su tokiais atvejais, kur nu, su karininkais bendrauja, po to ten suimai, nes jis yra Rusijos agentas. Smagu. Bet ir dar, aišku, be to, kad padėtis Donbas tikrai yra sudėtinga. Ten yra, būkime bėdėme teisingi, Ukraina iš tikrųjų apleido tą visą krantą, davė oligarkams, davė toks Achmietovas iš Donecko, pavyzdžiui, toks banditas vietinis, nu visiškas, tamsusis valdovas. Jis valdo labai daug dalykų ir tebe valdo. Ir tokie žmonės, kurie tikrai tokie pilki, dar su Rusijos palaikymo, ten aš jau žinau tiesiog į kitam, nu, ten. Ir tokia, nu, pilka zona tiesioginė prasme. Ir gavosi, kas gavosi. Ir kur be abejo, irgi pripažinkime, kad dalis vietinių gyventojų ėjo į kitą pusę tiesiog. Jie taip ir, nu, gerai, Rusija, ura. Ir taip jau, aš gal duosiu vieną pavyzdį tiesiog, kad suprastume, kaip ten tokia įdomi padėtis.
Pradžioj, pavyzdžiui, iš Rusijos veždavo ginklus sunkvežimais, tiesiog vežimai kokie miestelį, tiesiog jeigu parodai pasą savo, tu gauni kalašą. Ir tai buvo, tiesiog tokie, ten prieš tą valdę, prieš tą Kijevą, taip toliau, kad ir ukrainiečiai, kur tai buvo teisingi, irgi atsistojo eilį, irgi gavo ginklai, tokie reiškia niansai. Bet, žodžiu, kai viskas buvo tas, aišku, ten žmonės be įsilavinimo vėlgi, ten nieko nematė, ten tokie tuteišiai visiškai, tiesiog, nebuvo, niekur nebuvo, reiškia. Jeigu Donetskiai buvo, jau dar gerai, tiesiog. Ir be abejo, dar vienas faktorius, kur labai svarbus, vis tiek yra info karo momentas, ten su televizija visų pirma, be abejo, žmonės ten žiūrėti, ką televizija sako, taip ir yra, tikrovės. Ir ten aš tikrai mačiau, ką tai reiškia. Ten apie televiziją, apie tą įtaką, ir galima ilgai šnekėti įvairiais rakursais, bet aš ilgai duot vieną pavyzdį. Ką žiūri žmonės realiai? Ar žiūri tą Rusų, ten kažkokį Maskvą, ten NTV? Čia Donbasė. Donbasė. Ar jie žiūri ten Ukrainos, gal dar kažką, nieko panašaus. Nifiga. Jie žiūri savo vietinį televiziją. Tiesiog. Ir aišku, vietinį tai yra Sėpar TV, kaip sakoma dabar jau, kur apie kažkokį baltarusų telikas, kažkoks variantas ten, kur viskas jau apie tą esamą vietą, kur kas ir kaip, aišku, ta visa retorika. Ir apačioj ta eilė, kur ieškomi vairuotojai BMP, taip toliau, jau geriškia. Ir žmonės tą žiūri, nes tai pripratė. Ir Ukraina, pavyzdžiui, šioje vietoje neturi savo atitinkamą tokį priemonę. Didelė klaida buvo padaryta, mano manimu, kai buvo siunčiami dalinai iš vakarų Ukrainos, kur rusiškai realiai nemokėjo, arba labai prastai mokėjo. Ir atėjo tokie žmonės su ukrainiečiai šneka, ir aišku, ten skirtumas pakankamai didelis, kad žmonėms susidarė įspūdį, kad ateina tokie svetimi tiesiog. Banderovcai. Jo, banderovcai, tai toliau su savo mitologija, su savo visku. Ten buvo tikrai, pavyzdžiui, vėlgi ten pamoka tiesiog, jeigu yra kažkokia pilka situacija ir reikia ten eiti, ką tu sunti tenai, kas ten eina, kas tie žmonės, kaip jį supranta, ką jie žino, ką jį pažįsta, kaip jį jaučia tą visą, ten galima nesunkiai gadinti viską labai greitai, jeigu net tie žmonės pradeda užsiimti, taip jau. Tokie, vėlgi, pamokų ten daug. Apskritai kalbant, vis tiek ta pavadinkį karinė patirtis daro savo ir tu kažkaip, žiūri, kaip, ką tu čia gali išmokti, ką daugiau suprasti. Ir tam, kur tu esi, kur tu gyveni, ir ten tu dar yra tokių dalykų. Simonas Balsys klausė, ar Ukraina vis dar nori Donbaso ir Luhansko į savo sudėtį, ar tiesiog laiko frontą prieš Rusiją? Labai geras klausimas, toks iš tikrųjų irgi neaiškus, ir jeigu tu paklausi vieno, kito, trečio, gauni skirtingos atsakymus. Ir jeigu taip, sumuojant kažkaip, yra tam tikra dalis žmonių, kurie sako, koks skirtumas iš esmės, jiems yra nesvarbu, nebuvo, nerūpė, viskas, tegu būna kaip mūsų, jūsų, koks skirtumas. Yra kiti, kuri yra, aišku, tokie užkitėjai, taip sakant, atimti, reiškia, čia mūsų, Krymas irgi tas pats, čia mūsų, kitaip negali būti. Ir kariaus, ir visaip ten. O dar yra žmonės, kurie yra čia gal tas realistiškiausias variantas, sakyčiau, sakė, gal iš tikrųjų koks skirtumas. Ten nerealiai mums naudos, ten vis tiek atimtų, o kas tada būtų ten, ką daryti su tai žmonėmis, ką daryti su visko, būtų labai daug bedų tiesiog. Balastas. Bet, jeigu mes leisim, tada puryt, tada bus dar kažkur, ten dar kažkas, nes Rusija yra, tiesiog tokia šalis, tiesiog nesustos, tiesiog. Mes negalim tiesiog, čia yra, turbūt, realistiškiausia. Labai gerai, kad jie supranta šitą. Tas vakariečiai, tai tau... Vakariečiai, vėlgi, supraskime apie tos vakariečius, kalbant mūsų mielus, kur supranta irgi pasaulius savaip, gal ne durnai, bet tiesiog jiems yra visiškai neįdomu, tiesiog. Čia yra koks skirtumas, what's the difference, kaip sakant. Ir šioje vietoje tiesiog baikite tą karą, tai šitam nemalonumą, kaip sakant. Ir čia vėlgi skirtumas lyginant su Lietuva, kur ten vakarams, ten, čia yra toks nemalonu, o čia yra realiai pavojinga.
Apasna. Nes jeigu šiaip pasiseks ten ir ten ir dar kažkur, nu tada jau po ryt, kitais metais, nu va, čia turėsim kažkokią problemą, tai faktas. Ja. Klausia Paulius Dzikas, ar ukrainiečiai kur nors parodo savo padėką jos rėmusiems, čia liečia ne tik lietuvius, žiūrint pasaulio socialinę erdvę nieko nesimato, gal visgi verta garsiai skelbti apie savo ir kitų gerus darbus. Jo, iš tikrųjų gera pastaba, be abejo, remia, dėkoja ir visaip ir kitaip, mes irgi tą jaučiam ir neformaliai, ir formaliai. Tai, sakykim, nu, pavyzdys, aš esu dar vienas žmogus, mes esam dviesi gavę apdanojimą už dalyvavimą kovinėse veiksmuose, ten humanitarinė pagalba teikiant. Donbasė, čia ne ukrainiečiai, kur turi šitą, labai nedaug. Ir dar be to yra kiti žmonės, kur irgi pas mane yra gavę tikrai gana rimtus apdovanojimus. Ir dar be abejo yra kitur, iš Kanados, Amerikos, Australijos ir toliau, tai toliau. Tačiau tas visas reikalas vyksta dažniausia vis tiek ukrainiečių tarpe, nu, vidui, tarkim, taip. Ir aišku, tokių žmonių, kurie yra tikrai ne ukrainiečiai, kur nieko bendro neturi ten su šalim, ir vis tiek padeda remia ir taip toliau, nu, jų nėra taip jau baisiai daug. Kad ir nieks per daug gal neprašo, tas malonu, ačiū, bet nu, nėra, kad taip jau. Bet aš sutinku, kad ten būtų galima šitą dar paakcentuoti, taip pabrėžti ir kažkaip jau trupučiuką viešiau, be abejo. Jo. Šaras klausia, pasiklausius Ukrainos apžvalgininkų, dauguma jų palaiko Bideną, bet juk Obama ir jis išdavė Ukrainą ir dar skatino korupciją. Trumpas siuntė ginkluotę ir yra gerbiamas. Kodėl taip yra? Iš tikrųjų, čia yra labai sudėtingas reikalas. Obama tikrai pasirodė šioje vietoje labai silpnas. Ne tik Ukrainoje, ten aš kažkai viskas pradėjo nuo Sirijos, kur jis tiesiog sakė padarys, nepadarė nieko, ir Rusija pasuprato, kad čia yra green light, žalia šviesa, gali daryti, ką nori. Ir Obamos pozicija, kur tavo nu, gražiai kalba, labai gražiai, nieko nesakau, bet matėsi, kad vis tiek šioje vietoje, nu, jisai nenorėjo, kad jam buvo nemalona ir gavosi toks, nu, half ass, kaip saka, nu, pusė žopos, kaip saka, toks, ne daryti, padėti, bet ne iki galo, ir tai kerta tokį tikrai gerų pavyzdžių apie tai. Ir Trumpas toks, Trumpas toks be galo, aš tikrai džiugiuosi, kad jo nebėra, kaip be būtų, bet jisai, kaip pastebėjo tokią tendenciją, pastovą darydavo iš esmės du dalykus, ten kažkokį garūninimą su Rusija kažką, nesuprasi kažkaip, ir to pačiu siunčia ten ir ginkluotai, tai pakankam, sakykim, aštrai ir aiškiai. Ir manau, kad Trumpo vėlgi, problema jis yra nenusakomas, kad šiandien padarys vieną, po rytoj padarys kitą, su tais pačiais kurdais, pavyzdžiui, kaip ten labai negražiai elgėsi. Ir tiesiog nenusakomas politinis veikėjas. Bidenas yra šioje vietoje vis tiek labiau suprantamas, nusakomas, ir aš noriu manyti, kad vis tiek jo pozicija bus aiškiai ir pakankamai sakykim, nusekli, ir kad būtų, manau, kad nebus blogiau, kaip sakant. Gerai. Bet, įsidėmėkim, vis tiek, aš kalbiu su ukrainiečiais, aš kalbu ten, sakant, yra žvalgybininkai, kur taip protingi žmonės, kurie ne tik mato savo kiemą. Ir jie skundžiasi apie savo padėtį politinį Ukrainoje, kur nu, ten viskas keičiasi į vieną pusę, į kitą pusę, ten ateina kiti ponai, dar vienaip, kitaip, tiesiog bardakas visiškas. Ir visi sako, kai nepaisant nieko, tiesiog apie Amerikos poziciją ir Obamos ten laikais ir Trumpo, vis tiek ta pozicija buvo plus minus tą patį. Per daug vis tiek nesikeitė. Jis sakė, mes per daug tokių rimtų pokyčių nejautam. Ir kad jis yra valstybė su savo strategijom, su savo, sakykim, interesas ir elgiasi atitinkamai. Čia, aišku, lyginant su savo postarybinį Meksiką, kur vieną dieną, kitą dieną nesuprasi. O šioje vietoje Amerika vis tiek jau nusekliau, taip jau. Ja.
Giedrius, kokiomis nuotaikomis šiandien gyvena visuomenė Ukrainoje? Teko bendrauti su Lietuvoje gyvenančiu ukrainiečiu, kurį karas Donbase jaudina mažiau nei daugelį esančių čia Lietuvoje. Taip, taip, taip. Ir mes girdim tą patį, čia gana dažnas dalykas, beje, ten, kodėl ukrainiečiai sako, mes tikrai, nu, ir mes, ir kiti padedam, darom, atliekam tikrai rimtus dalykus. Ir kodėl jums taip svarbu, kodėl rūpi? Ir net aš šiom dienom planuoju rašyti tokią postą Facebook'e apie tai, ukrainiečiai beje, kur, ne, aš aišku, su pagalba ten tų Google Translate šiek tiek jau, bet vis tiek. Ir apie tai, kodėl mums tai iš tikrųjų, man irgi taip atrodo, kad mums tai yra svarbiau, nu, reikšmingiau ir mes tą giliau suprantam. Vėlgi, ukrainiečiai ten, bet dėja drįstu teikti, kad dauguma žmonių tenai vis tiek yra arba taip jau pakankim abejingai nusiteikia, kad ai, čia ką čia, arba iš viso ten prorusiškai dar kažkas. Nu, jeigu taip saliginai kalbant, taip jau aš negaliu, bet kad suprantam, gal 20% vis tiek yra tokie, nu, ukrainietiški, tokie jau to ten, apie gal 60%, taip jau plus minus koks skirtumas ten kažką. Dar 20, daug, ne? Jo, 20% tokie, kur yra labai vis tiek labiau linkiai tą rusišką erdį. O čia yra kitaip. Ir aš jau, jeigu trumpas atsakymas į tai, kodėl mes iš tikrųjų, aš tai pritariu, mes žinom, kas yra ta laisvė, mes matom tą progresą, mes matom, kad visai galima geriau, ten vis pas mus gerėja. Ir, ką besakyti, ir politiškai, ir ekonomiškai, ir nepaisant nieko, tiesiog vis tiek čia ir eina gerin. Ir mes turime savo pakankamai, kas yra labai svarbu, pakankamai aiškiai tokį istorinę, nu, aišku, naratyvą, nu, su niansas, be jokios abejonės, bet tiesiog žmonės čia, sakykime, pakankamai, didelį daugumą žiūri pakankamai teigiamai į partizanus, pažiūrėjau, pokario. Tai su niansu, be abejo. Bet žmonės tai yra teigiamas reiškinys. O Ukrainoje, ta upa, tas visas, ta, nu, taip jau su ko šneki, taip sakant. Ir tai yra irgi ta istorinė ta patybė. Ukrainska povstančiaska armija, Ukrainos sukilėlių armija, jeigu kas rusiškai. Taip. Ir taip toliau, ir dar be to, aišku, turim ir kitą tokią kozirį, kaip sakant, istorijos yra vis tik LDK, taip jau, kur irgi, mes, nu, tokie, nu, kaip sakant, arkitipinė tokie reikalą, kad jeigu ten problemos, mes ten einam ir tvarkom reikalus. Ne, aš nejukauju. Čia tas, kas lietuvių labai brangu girdėti. Jo, ir dabar apie save pašnekėsiu tokį įdomą, kaip kada jis čia atvažiavęs, kažkada jaunas kažkoks durnelis, kuris viską mano, kad viską žino, viską supranta, aišku. Ir dedukai man aiškina apie tą juodą jūrą, apie tą arklius ten viską. Aš ten žiūriu kaip kažkokis debilus. Nu, ką jūs čia šnekat? Baltijos jūra čia, apie ką čia Švedė, da, bla, bla, bla. O dabar aš šiek tiek kitaip žiūriu, tai aš padėsiu suprasti, kad vis tiek giliai, jeigu tame regione yra negerai, yra kažkokia neramumė, ir čia ir mums gali kliūti, reiškia, reikia užsiimti. Na, aš žodžiu, tokie dalykai. Davidas Melnikas klausė, ar nėra ženklų liudijančių, kad separatistinės valstybės susidūrusios su apgailėtina jų tikrovę norėtų grįžti į Ukrainos sudėtį? Nu, supraskim vieną dalyką, kad vis tik apie tas valstybės, kalbant apie tą vadovybę, apie tą visą, tai kai čia yra Rusijos produktas, projektas, kur žmonės yra keičiami, kur realiai, nu, kaip lėlės, kas ten sėdi, kas ten šneka, ne taip įdomu, ir to jų gali nebūti. Ir taip, iš vidaus, kalbant apie žmonės, ten be abejo yra įvairiausių nuotaikų, labai liūdnas dalykas, kad vis tai vyksta tikras smegenų plovimas, kaip Šiaurės Korėjos gal variantas, kur vis tiek jauni žmonės tikrai yra numuštruojami, kad čia jau Kryme tas pats. Apie tą karo, sakykime, jau stovų, karių stovų kažkokį mentalitetą ten, jau ir apie antrą pasaulinį karą, bla, bla, bla. Ir dar žmonės, kurie tiesiog, nu, jie, nu ką, jiems daug nereikia, jie turi savo teliką, turi savo vodkį, savo duoną, ko dar reikia? Savo notarą. Jo, ir ten būna tokių žmonės, kur tikrai ten gyvena. Aš turiu vieną labai jaudinantį atvejį, kur tikrai mane kažkaip giliai jaudina, kur žmonės, kur tikrai norėjo pasitraukti ir turėjo pagal savo požiūrį, bet ne, pasiliko dėl gyvulių, tiesiog buvo ūkininkai ir nu, karvės visą tiesiog negalėjo, tiesiog žmogiškai tas ėjo. Mane kažkaip labai giliai. Ir
Yra žmonės ten, kur padeda, net yra žmonės ten, kur siunčia paslapčiai kiekvieną mėnesį pinigus, nu, nedaug ten, bet simboliškai, bet vis tiek jau nu, remiant kariuomenę. Ir esu matęs tokius susirašinėjimus, kur žmonės, nu, tiesiogiai sako, lyginkit šitą visą su žemę, jeigu reikia, bet išlaisvinkit. Čia yra įvairių, sakykime, žmonių nuomonių supratimo apie tai. Deja, tenka pasakyti, kad daug kas ten ir kitoj pusėje, jis yra tokia, nu, nėra, kad ryškus rusiški tokie, bet jie turi tokie, nes čia yra problema yra kita, kad Ukrainos valdžia pakankamai vangiai tvarkusi. Tiesiog, labai daug problemų ten, tos miestelės prie fronto, nu, ten yra kažkokie, nu, kažkas baisaus tiesiog. Čia kažko primena mūsų tvarkiamas į Vilniaus krašte. Jo, taip, būtent, tas mes čia yra, kaip prieš karą buvo, dabar kažkaip nesitvarko, tiesiog nedaro iki galo. Ir ten, aišku, tie patys žmonės, kad o, jie mato, kad nesugeba ir mes tada jau mes tvarkime, mes žada daug, aišku. Ir gaunasi tas eilinis kažkoks durninimas ir žmonės tiek mato, kad ko neturi, kad ten gal bus geriau, kad ten ir dažkai ten tų visokių sentimentų senų irgi groja. Ir be abejo, žmonės bijo tiesiog. Ten yra Rusija rodo ryškiai, kad čia mes esam jau kaip kažkokie gangsteriai, kur ten gyvenasi kvartelės ir žmonės reikia skaitytis. Jau gal geriau taip, nu. Ir vėlgi apie tą politinį padėtį. Vis tiek ten reikia žiūrėti ir ten yra, nu, tikrai sudėtinga. Mhm. Aš pasakysiu tokius niansus, tokius labai eilinį kartą rodo, kad mes, kabutėse, vakarai, Eurosąjunga, tai mes nesuprantam. Ten, pavyzdžiui, yra žmonės, kurie eina, kurie ryški, yra separatistai. Jie ten, nu, pavadinkiai, kur 14 metais jau už Rusiją ten su vėliau stovėjo ir ten viską kvietė jau kariuomenavos, nereiškia. O dabar jį lenda į savivaldą, ten į politiką tiesiog. Ir ne taip, kad tik lenda, tiesiog, bet jie finansuojami Eurosąjungos tiesiog, ten į vyrų programų, kursų, taip toliau. Na, toks Afganistano variantas, kur nesupranta, kas yra kas tiesiog. Ir aš esu bandęs apie tai kalbėti ir su pakankamai rimtis pareigūnė, žiūriu, kad jie nepyksta, net manęs, tai ką tu šiai dabar jau. Ir žiūrint, asme, nenori, kad kaip nori, kad dingtų tiesiog. Ir nesupranta, kad reikia vis tik lysti šiek tiek giliau ir suprasti būtent, kas yra kas, nes kitaip, nu ką tu ten pakeisi. Ir čia yra didžiulė bėda. Ukrainos negebėjimas iki gal tvarkyti ir vakarų abejingumas, kur tiesiog, nu, kažką ten veikia. Didžiulį pinigai, kur kartais nesupranta net, kur eina. Okay. Nu. Davidas, dar vieną klausimą. Kaip manote, Rusija politinių, ekonominių ir karinių atžvilgių yra pajėgi pradėti tiesioginę karinę kampaniją prieš Ukrainą, ją užkariauti ir kur... Gal ir galėtų pradėti kampaniją, bet supraskim keltą dalykų, kad tai vis tiek dabar Ukraina netašris ne 14 metų. Čia yra jau vis tiek yra ta karuomenė, kaip bebūtų, ir kitokia. Supratimas apie tą karą tikrai yra ir žmonės ir jie ten, pažiūrės, teritorinė gynyba, pažiūrės, žmonės nueina ten, jau jie sakė, jeigu būstė, tai tikrai ginsimės. Didelė šalis dar, su savo įvairiais tokiais pajėgumais, kad ne taip paprasta ir dar svarbiausia, kad politinė kaina, tai mūtė tau ne Donbasas, tai yra jau pilnas pulimas, su ne tik, kad būtų sudėtinga, būtų tikrai brangai kainuotų, tuo labiau kalbant apie šalį, Rusiją tikrai su ekonominė problemų. Ir dar žmonės, kurie vis labiau į vakarus, nu, pasipriešimas didėtų, būtų stipresnis, nu, ir dar nejaukais tiesiog. Taip. Ir tiesiog aš tikrai ramiai, kaip ir sakiau, 14 metais ir kelis kart per spaudą Lietuvoje, kad čia tikrai nepultų taip jau. Na, nebūtų netikslinga, būtų per daug rizikinga ir kas iš to toliau? Okupuosite Ukrainą? Kas su juo daryti? Kas su žmonėmis? Kad nu, nebūtų. Čia tau ne 45 metais. Galima sakyti, kad jeigu Rusija galėtų tai padaryti, būtų seniai padariusi? Rusija ir čia būtų, jeigu galėtų tą padaryti. Supraskim, kad vis tiek yra ta artima užsienį, kalbant jau tą visą tas ruožas kur jie žiūri kaip į savo. Čia mes matom ir popkultūroje visur, kad jie jau tas čia yra jų, tiesiog jie taip masto.
Čia reikia geriausią atvejį turėti, blogiausią atvejį kontroliuoti. Ir, ir taip yra, taip buvo, nu, šiaip realiai, sakykime, veikia visada, čia nieko, nei tarybime, čia tiesiog čia nuo senų laikų, keli šimtai metų realiai šitas supratimas. Ir, ir tą mes turim suprasti, mes su tą istoriją gyvenam. Ir be abejo, jeigu būtų galėjusi taip toliau, aš tikėtina, kad bet supraskim, aišku, kas yra labai svarbu, kad tas faktorius, kad vis tiek ten tas pirmas dešimtmetis po sovietmečių, sovietų sąjungos grūvimo, nu, Rusinai buvo pajį, tiesiog ten buvo per daug vidinių problemų, per daug bardako, per daug visko, kad, nu, negal, Čečenija dar ten turėjo problemų daug, prisimena, kur ten negalėjo tvarkytis tokie. Ir tai yra, ir dar be to, kaip būtų keista, ar vis tiek į Rusiją, ir vis tiek yra pasaulio dalis, narykai turi labai daug tų interesų ekonominių, kitokių viešų, neviešų, švarių, nešvarių, ir pradėti jau tokie drastiškai, taip sakant, tai būtų, politinė kaina būtų ir ekonominė kaina būtų didžiulė. Mhm. Tai čia... Okay. Netikėti. Bet tai, kad daryti bėdų gali, kad trukdyti ir tai aišku, tai jo. Čia. Yeah. Algirdas Norkus, ar jums ir jūsų komandai kartais netrodo, kad tai, ką darote, yra Sizifo darbas? Suprantu, būtinai reikia remti ukrainiečius, bet kodėl 40 milijonų gyventojų turite šalis, dar kiek užsienyje yra apatiška, tad be žmonių aukų neįmanoma? Tik Audrius Bačiulis irgi panašiai klausė. Jau atsistojo gi ant kojų tą šalis. Nu, tikrai ne 14 metai. Taip, kiek dar galima... Ne, čia supraskim, kad čia labai geras klausimas, aišku, ten ir žmonės ir Ukrainoje, tai kartais irgi, ką jūs dabar lenda, tai kodėl, ir aš net su karuomenės vadu kalbėjęs, ir matau, kad ten tokių niansų visokių. Ir tiesiog supraskim, kad vis tiek ta karyba yra, jeigu kalbant apie patį karą, apie tą karybą, čia yra labai dinamiškas reikalas. Ir ten viskas, sakyk, keičiasi, išbandami nauji dalykai, aš apie dronus kalbant, apie elektroniką, taip toliau. Ir aš pastebėjau tokie, ką mes darom, čia yra kažkokia paramos karyba, aš taip noriu pavadinti, paramos karyba. Kur mes turim vieną didžiulį privalumą tiesiog. Mes neturim daug, bet jeigu reikia kryptingai kažką daryti... Točišnių dar. Tauf. Tiesiog, reiškia, galima per net kelių valandų bėgį kartais pristatyti. Reikalinga optika, reikalinga antena, reikalinga dar kažką. Ir tiesiog, o ta grimestiška, ta kolka visu, ta sistema, ta kaip sunkiai sukasi ten pūs. Geras klausimas, geras atsakymas, viskas aišku. Jo. Ir dar be to, aišku, mes lendam giliau, mes pradedam pažinti žmonės, mes žinom, kas yra kas. Ir mes žinom, kas realiai gali daryti kažką rimto. Ir mes su jais jau žmonės, tiesiog man siunčia, man reikia, pažiūrėjau dabar žieminių padangų naujų tiesiog, nes mes važiuojam daug ir tiesiog mes į tos visokius ten, jokie problemų, bam, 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 padangus, prašau. Ir kol jie gautų ten į savo, reiškia. Ir ten yra tokio tikrai, nu, ir išsaugiam gyvybę, ir psichologiškai dar nepamirškim tiesiog, kad kažkas kitas, ne tik mes, kur ten biškiai ten pamesti, ten supras kaip ir kas, dar yra tiesiog, tas yra Litva, visi žino. Lietuva iki šiol Islandija atsimena. Jo, ir ten Litva, ir dar visi mano, kad Grybauskaitė dėbė prezidentė, ir žmonės tiesiog kartais... Tiesiog mūsų vaidmuo yra ne tik tiesioginė, bet tiesiog psichologiškai. Mes esam, vėlgi, kaip mes kalbėjom, tai mes pakankamai panašus, kai kuriam prasme, mes galim susikalbėti ir mes suprantam, nu, ten yra, bet to prasme, mes skirtingi, mes tiesiog per šitą laiką mes tikrai darom didžiulius dalykus, ten ES, NATO, taip toliau, ir tas jaučiasi, ten, ir Ukraina dar aš visada sakau ukrainiečiams tiesiog, kodėl jūs tai dar, kodėl, nu, valdžia mūsų palaiko tiesiog, realiai tiesiog, ir vyriausybė, prezidentas, eina į mūsų koncertą, ten prezidentas. Ir sakė, mes esam, nu gerai, mes skirtingai manome, bet mes šitis klausimas mes esam vieningi, mes turim krypti. Mums yra tikslinga, kad Ukraina būtų nepriklausoma, saugi, klestinti, mums tai yra gerai tiesiog. Ir mes taip mano, pilietinė visuomenė, valdė taip mano, ir mes turim krypti. Lygiai taip pat, kas yra labai svarbu pabrėžti, kad kaip būtų, kas vyko po to lūžio ten Sovietų Sąjungos,
kad net ir komunistai Lietuvoje, net ir komunistai savo vis tiek pasirinko tą kryptą į vakarus. Ir tai buvo, nu, nekalbant apie visokius niuansus, bet o Ukraina dar taip jau, tiesiog, reiškia, ir mes tada tame, dar aišku, mes gauno pasitikėjimą, žmonės jau tiesiog su mumis elgiasi kiek kitai, mes tą jaučiam ir tada tu gali veikti, nu, tu gali su minimaliais resursų daryti labai daug. Mhm. Tai pat. Photomagic klausė, labai įdomus klausimas, klausyk, ar galimas panašus Ukrainos Turkijos veiksmų scenarijus Donbase kaip Karabache, ar apskritai Ukraina reikalingas krymas, na gerai, čia jau. Aišku, taip įmanoma, be abejo, ir aš net linkęs manyti dabar, kad jeigu būtų politinis noras kažką rimto daryti, aišku, ten gudrai žaidžiant taip toliau ir politiškai ir diplomatiškai taip toliau, aš manau, kad tai būtų įmanoma. Kaina būtų didelė. Mhm. Ne taip, kad čia mes kalbam apie 10 žuvusių, mes kalbam jau gerokai didesnius skaičius apie tas visokias kitas ten problemas ir pasekmes. Bet įmanoma būtų. Tuo labiau, kad kaip būtų Ukrainos karyba įvairiom prasmėm gerėja. Ir aš kalbant tik apie kokią Ameriką, tai toliau aš kalbant net apie Lietuvą. Čia aš negaliu gilintis, bet mes irgi šiandien bet ten. Ir žodžiu, bet čia vėlgi mes sudurėm su tą politiką tiesiog. Čia būtų noras, būtų tai įmanomas dalykas. Vis tiek, ką aš pastebėjau, kad kare gerai, aišku, ten taktika, ten ir pasirengimas, ir įranga, taip labai daug reiškia, bet vis tiek politinis noras daryti vienaip ar kitaip yra be galo svarbus. Imkim Čerčilį, pažiūrėjant, per karą, kur visi manė, kad nu, pralaimėta tiesiog, kokie tie jau stovo ir prisilenkčių. Tas jos nesako, reiškia, mes kovosime. Tas būtent momentas, kur tas politinis lyderis, ta politinė valia išreikšta, kur mes irgi turime Suomiją, kur vėlgi ten su savo, mes turim Lietuvą su savo kažkokį pravalų, ten irgi ten nebuvo jokis politinis valis visiškai. Ir tai yra, dėl to aš matau, kad netikslinga dirbti ties to ir den beje aš noriu tikėti, kad tas Bidenas irgi tą supranta ir nes Europa yra kažkokia, nu, kažkas baisaus tiesiog, ką jį ten nori, nesupresi. Bet Amerika vis tiek ten yra žaidėjas ir kad jis supras šitą dalyką ir nuo žodžių. Tautvydas Vaičeliūnas apie korupciją klausimas, mes jau šnekėjom pradžioje, tai čia išryškinant jo klausime yra toksai momentas, ką fronte esantis mano ar mato apie savo vadovybę korupcijos požiūrį. Kažkas baisaus tiesiog, čia yra be abejo daug problemų, daug niansų, kur viskas vyksta itin lėtai, neaiškiai, keistai, kur, pavyzdžiui, dalinai, kur vyksta rotacija ir vyksta, tai geras pavyzdys, ką tai buvo rotacija, tiesiog daug tiek problemų, kur žmonės yra stovi savaitėmis, tiesiog kur momentai, ką daryti ir viskas vyksta taip sunkiai, nėra mechanizmo po 7 metų. Ir tie dalykai kariui, tai yra, nu, tikrai nu, erzina ir vargina tokie dalykai. Dar be abejo apie šitą būtent, kur mes irgi tada mūsų vaidmuo, kur reikia kažkokį dalykų ir tad negauna, kur yra, kodėl nėra, ten tokių visokių problemų, kur neturėtų būti dabar. Ir tai susiję ir su korupcija, ir su neveiksnumu, ir su gal dar kitais dalykais, gal su Rusijos įtaka šiek tiek jau šiam bet ten. Ir nu, nesakyčiau, kad labai palankiai žiūri savo vadovybę, taip jau. Realiai karas vyksta bataliono lygyje, maždaug. Nu, brigada, bet tai dar toks, politinis reiškinys, kur tas vadas yra paskirtas Kijevo, taip jau. O batalionas yra tas, nu, kaip tas gyvastis, tas mikrokosmosas, kur vyksta karas. Mikromanagementas. Jo, kur yra tas kombatas, kur yra tie jo rotnai, taip toliau, kur tiesiog veikia daro, kur turi užsitarnavę savo pagarbą. Čia patplaukovnikų lygmenyje, ne? Jo. Ir aš tai seniai sakau, čia yra papulkininkių karas, tiesiog čia yra maždaug bataliono vado lygio karas. O jie karybą šiek tiek gali įtakoti, vėlgi su turi savo politiniais ribojimais, bet politiškai žiūrint jau karinį politiką, jau apie brigadą, kur tiesiog yra ten kiti veiksmai ir ne viskas vyksta, kaip turi būti. Ten pradėjo jaušia ta politinė įtaka, kur žmonės yra
skiriami, pavyzdžiui, ne pagal savo kovingumą, savo, pagal savo kažkokį ten politinį, kokį nors ten ryšį ir dar kažką. Ir tiesiog klausimas, nu, mes irgi, vėlgi, apie Lietuvą kalbant, kas realiai karaus, kas realiai turėtų priimti sprendimus. Ir nesu tikras, kad visada yra būtent tame lygiai, kur turėtų būti pagal mane, kur tiesiog atsakomybė, laisvė, ten, taip toliau. Ir vėlgi, aprūpinimas, jau kalbant apie tą visą, būtent, kur tie pirkimai vyksta taip sunkiai, taip neaiškiai, kartais tiesiog aš nesuprantu, kartais kaip tai gali, taip jau, taip toliau, ilgai. Ir vėlgi, aš duodu pavyzdį iš mūsų, sakykime, su šalmai, pavyzdžiui, atrodo, nu, šalmų nu, turėtų būti po 7 metų, ar ne? Yra tie šalmai, yra tie tokie geri, negeri, tokie normalūs šalmai, tokie. Bet normalio karybui reikia tų auktyvių ausinių, ten, pavyzdžiui, reikia tų naktinių matymų, ten, turiu, nėra ten, tokių ten, reikia pritaikyti. O čia yra valstybinis šalmas, toks, ten, kaip puodas, taip sakant, toks grubai šnekant. Bazinis. Jo, bazinis, viskas yra bazinis. Ir tada, reiškia, mes gaunam tos užklausimus, ką tik šiandien, sakiau, 4 šalmus, tiesiog taktinius, kur galima uždėti ten naktinį, kur galime su ausinėm eiti ir dar kažką. Ir va, čia toks tiesiog, kur yra tas atotrukis tarp tikrovės ir tos basinių aprūpinimų, kur žmogus tai turi. Jo, jis turi šalmą, turi. Va, viskas, okei. Okay. Ir ten aš galiu lysti labai giliai į tos dalykus, kur mes tiesiog, no, mes su specnazu dirbam, mes aprūpinam specnazą, tas specpaigas, Ukrainos, ten tas dalykas, tiesiog, kad vidų negali, nu, žodžiu, ten jau. Domas. Kalbėjom jau apie Ukrainos prezidentą, užsiminė, kad silpnas, bet vis dėlto Domas klausė, kokia reali Ukrainos prezidento laikysena dėl rusų okupuotų teritorijų. Realiai, ką jisai masto, nemasto, aš nesuprantu, turbūt, ten, aišku, tų retorinių tokie, ko metinį, duosim, čia, bla, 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 bet tiek kartų tai pasakyta. Ir realiai, sakėjai, vieną ranką pasakymą, štai mes atiduosim čia iki galo, o kitą ranką nešaudykit, net iki tokio lygio, kad tiesiog dabar yra paliaubos vadinamos tiesiog ir net yra, tiesiog aš negaliu suvokti, išmokamos premijos, kad nešaudytum, tiesiog, kad laikytum, tai sakant, discipliną, kad nebūtų jokio šūvio, jokio atsakymo. Čia absurdus. Labas rytas, taip. Ir atvirkščiai, jeigu žmogus tiesiog atsako, taip jau, nu, bauda tiesiog. Taip. Tai, ir mes su to gyvenam, ir aišku, nu, sakykime, ten, negaliu gilintis, ne viskas taip paprasta ten, bet esmė, yra ta politinė, o kita vartą, o kita ten daryt tokius dalykus. Ir žmonės žiūri, nu, kas čia, what the fuck tiesiog, kaip čia, kur darna, kur kas su kuo, ir nesupranta tiesiog, pasimeta. Galima suprasti, kad yra įsakymas tiesiog negražinti ugnies ir vardant taikos, bet situacija tokia, kokią mes ją žinom, tu negali nešauti. Tai provokacijos kiekvieną dieną ten bando išprovokuoti ten visai per kitaip. Ir sakykime, tas Rusijos noras, aišku, jie naudoja visą tą padėtį savo politinės tikslams, ten vieną kitą dieną mažiau, kitą daugiau, ten nu, žodžiu, ten ilgas reikalas. O Ukraina turi su kažkokį keistą, maždaug nieko blogo nedarom, susilaikom ir pamatys, žiūrėsim, maždaug, šia taip, tu taip nesu Rusija, negali. Ukrainiečiai tą puikiai šiaip turėtų žinoti, ar ne? Bet nifiga, ta valdžia vadinama, kur taip jau, žinai, mes tasime su Rusija, nu, nesusitarsi su ta Rusija dabartinė, nu kaip, apie ką, nes rytoj bus vėl kažkokie ten, reiškia, tai yra tiesiog, nu, ir dar vidui tokia neaiškiai politika tiesiog vesti, kur taip jau. Domas toliau domisi, kiek aktyvus kariniai veiksmai ten dabar vyksta, užsiminiai, kad žūsta. Taip, čia yra slidus klausimas, iš tikrųjų, ir aš galiu taip, kaip čia dabar pasakyti, tai veiksmai tikrai vyksta ir pakankamai rimtai, kur vyksta, kaip vyksta ir kas, kokie rezultatai, nu, taip, toks šiek tiek užslėptas karas, kad taip jau. Kad yra stovai tos brigados, viskas ten laikų fronto ir ten vyksta dalykai tiesiog čia į vieną ar kitą pusę, jokios abejonės. Ir vėlgi tas būtent, tas, nu, užslėptas karas, nežinomas karas, mes irgi žinom, ką tai reiškia, karas, kurio nėra. Ten ir tiesiog tu turi kovoti ir nėra
tos erdvės, kad tas karas būtų aiškus ir teisingas ir Sitzkrieg, vokiečiai sakė. Jo, ir žodžiu, čia ten reikia veikti, tasme, karas, vėlgi, žmogus su šiokia tokia jau patirtim, tiesiog karas tai yra aktyvumas, tu turi veikti, tu negali laukti Niekad. Kare, tai žinai, kas, jeigu tu lauki, tave, jo, ir žodžiu, šitas nesuvokimas, aišku, ten yra į tų politinių kitokį, taip, bet bet tu visada turi viskai, tai sakant, kažką daryti, visą laiką. Ir duotis iniciatyvą, perinti iniciatyvą. Mm-hmm. Ir jeigu tu ten darysi, tai tu esi lochas tiesiog, tu esi niekas. Vėlgi, kalbant apie mūsų padėtį Lietuvoje, kur irgi, nu, žodžiu, ten irgi tiesiog daug klausimų pas mane, bet, nu, gerai, kitą temą. Domas klausė, dar kiek pavyko išsivalyti Ukrainos kariuomenę nuo prorusiškų žmonių? Mm-hmm. Nu, prorusiškų žmonių, nu, jeigu bet plačiai kalbant, pakankamai vis tiek pavyko, ten dauguma žmonių, kur dabar tebe yra ir tarnauja, taip žinau, jie yra, vis tiek yra proukrainietiški, tai ten klausimų nėra. Dar iki šiol buvo išvalyta labai daug tų, nu, sakyk, agentų visokių ten, kur tikrai buvo, bet iki šiol būna vienas kitas, net kokį generolas ten nuimamas, kur pasirodo kažką ten saugumą, ten nacgvardiją, dar kažkur žmonės, kurie turi labai kažkokias sąsajas. SBU, ten yra saugumas. Bet vis tiek padėtis gerėja tą prasme, kad nuo Rusijos apie tą karinį sferą kalba, nu, įtaka kiekvienu prasme mažėja. Tačiau politiniškai žiūrint, politinė prasme, vis tiek ta įtaka tebėra. Mhm. Vis tiek ten yra įsakymai, ne, ten apie pirkimus, apie elgesį, tiesiog čia yra priima politikai, ne kariai. Ir ten, nu, ten jau, ja, matau, kad Rusija šiek tiek dabar dirba, sakint, jau kiek kitaip, per kitas, nu, kitus kanalus, ten per savo oligarkus, kur net kūrė partijas, jau taip toliau, kur irgi turi su savo kažkokiai reikia susitelti, reikia bla, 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 taip jau, ir pastovi lenda visokį pareigūnę ten, į kur nusišneka ten apie pilietinis karus ir taip toliau. Nu, žodžiu, karas įvairom formom. Okay. Tautvydas užduoda labai gerą klausimą. Kuo skiriasi situacijos Baltarusijoje ir dabar ir Ukrainoje anksčiau? Kodėl Baltarusija... Tas nežiūrėjau? Maidanas, tai toliau. Nu, supraskim vieną dalyką. Čia labai įdomus klausimas ir labai įdomus, sakyčiau, pagal mano supratimą, aš apie Baltarusiją taip mažiau žinau, aš esu buvęs ir taip toliau ir suprantu šiek tiek jau, bet... Ir čia yra gana įdomus reikalas, kad Baltarusija yra gerokai labiau rusifikuota. Ten kalbama beveik rusiškai, tik tai rusiškai, kaime gal baltarusiškai. Ten vis tiek yra tas supratimas apie tą, kaip buvo ekonominė erdvė, apie energetiką, apie, nekalbant apie lyderystę, kur ten Maskvos jau kažkokį patikėtinį pavadinkim taip jau. Kad Baltarusija vis tiek yra ir požiūris žmonių į Rusiją ten yra kitno geresnė. Tai Ukraina ten vis tiek su savo visokiais niansais žmonės, nu, ir ukrainiečiai, kaip būtų šioje vietoje, nu, truputį linki gal šiek tiek jau labiau, nu, tvarkyti savo reikalus, kaip ten tokiais būdais. Mhm. Maidanas buvo žoskas reikalas, tiesiog, mes sakome, ten atsistebėti dabar iš pasaulyje, kaip tai galėjo taip išeiti. O Baltarusija, supraskim, pavyzdžiui, viena įdomi detalė, jokių vėliavų, ten ES ir panašiai, nėra jokių tokių, kad mes, jie nori draugauti su Rusija, nori, nu, kažkaip nerasti kažkokį bendrą kalbą, kaip būtų. Ir tai yra iš dalies blogai. Aš manau, kad vis tiek būtų geriau tai kryptis šenai, tarkim, į mūsų, dar kažkur. Bet to pačiu, jie yra kaip ir su Rusija. Rusija turi, nu, jie ryškiai sako, mes ne jūsų priešai, tiesiog mes norim savo turėti, nu, ką čia blogo maždaug. Ir tai yra ir dėl to, ir aišku, ir dėl kitų priešų, Rusija, aišku, ten lenda, bet, nu, kiek kitaip jau subtiliau šiek tiek. Ir dar tikisi dar be to, kad vis tiek vadas yra, jeigu būtų kitas prezidentas, tarkim, Lukašenko išeitų ir būtų ta jau nauja moteriškė, tai kažin, kada tai kas būtų. Tarkim, šiai būtų, nes ten pasakyti viską, valdžia pabėgo tiesiog, ir atėjo nauji žmonės, tada jau Rusija taip jau pradėjo savo veiksmus.
O vis tiek ta politinė valdžia laikosi kabutėse Baltarusijoje kol kas. Ir tai yra, nu, kitokia padėtis tiesiog. Mhm. Ir dar jokis abejonės, supraskim vieną dalyką, kas yra labai svarbu apie Krymo vaidmenį, tiesiog, kaip Rusija supranta Krymą. Mhm. Čia būtent apie Juodosios jūros, taip toliau. Tai yra nu, ten kitoks šiek tiek supratimas apie geopolitiką. Algis Murauskas, klausimas, kuris šiandien nekartą nuskambėjo ir ne tik čia. Koks Ukrainos požiūris į sugriautą nacionalistų rusų gyvenamą Donbasą? Gal geriau jos palikti ramybei? Tas pats klausimas. No, taip. Bet Algis čia įdomiai, pripažinus Donbasą, būtų sudaryta taikos sutartis ir Ukraina galėtų prašytis būti priimama į NATO. Šituo aspektu. Tarkim, vėlgi, atiduotų tą Donbasą, tada, nes ten kažkaip taikos sutartis, pripažinti juos, čia... Nežinau, čia yra, būtų realu, nes ta, kai sakiau, poryt bus kitur, kitaip. Mhm. Ir nesu tikras, kad NATO, ta, irgi sakytų, gerai, tada jokių problemų, ten Krymas tebėra. Na tai ką, čia tokie, čia teoriškai skamba gražiai, bet supraskim, kad gerokai sudėtingiau negu iš tikrųjų. Apie NATO, žinokant, tie procesai tebe vyksta ir tikrai pakankamai daug pradėjo rimtai suktis beje. Mhm. Techniškai, finansiškai, ką tik pradėjo, pažiūrėjau, NATO pirkimo agentūra pradėjo veikti Ukrainos kontekste, kur jau perka per NATO agentūrą. Mhm. Čia yra tokie rimti ženklai, kad visi kažkas pamažu keičiasi, taip jau, ne viskas taip jau. Ir vis tiek yra pasirinkta, aš iškiai matau, kitokią strategiją, kad de facto, čia yra mano nuomonė, čia aš kandu, de facto, NATO ir Ukraina pakankamai žiūri kaip savo. De facto, de jure, tolė dar, kai pripažinti, priimti, bet vis tik kalbant apie įvairius veiksmus ir apie, būtent apie tą biurokratiją, apie šitą visą ten prisijungimą, apie tai, nu, kas vyksta, ką galiu sakyti, negaliu, kad de facto vis tik NATO pakankamai aktyviai žiūri kaip į savo teritoriją. Tai ką reiškia, kad tie skrydžiai virš Ukrainos ir virš Juodosios jūros? Ja, ne, tai vėlgi ir NATO irgi nesupranta, kad jeigu žiūrėti duosim, kažką paliksim, bus chana tiesiog, čia taip jau negalim. Bet de facto, de jure, kad šiaip būtų jau ir politiškai sudėtinga, nėra to noro, daro tiesiog kitaip tiesiog. Mm. Ne per strategiją gal, o dar jau per taktiką, jeigu taip grubiai žinokai. Okay. Jo, tokia. Okay. Gerai. O, jo. Vilius Lunevičius domisi, kokia Ukrainos kariuomenės būklė lyginant su 14-15 ir kaip Ukrainos karo pramonė sekasi tenkinti kariuomenės poreikius šiuolaikinį ginkluotę. Taip. Aišku, žymiai geriau dabar negu buvo, įvairiom prasmėm, žiūri į karį dabar kaip apsirengęs, ką turi, kokias galimybės, tikrai apie tą visą basą apgailėtiną reikalą, 14 metais, kažkas baisaus tiesiog. Ir atsiranda, trumpai šneka, gal bataliono lygmenė, maždaug kaip minėjau, ten tikrai žmonės, kur moka, geba kariauti ir vadovauti. Tai yra be abejonės. Yra kita tendencija, kur yra šiek tiek jau sudėtingesnė, tiesiog vis tik keičiasi, ten buvo šaukimas. Tiesiog, iki karo ir karo pradžioje tiesiog žmonės buvo šaukiami į karomnę, kaip ir būdavo. Mhm. Dabar tas keičiasi, vis tik, kad eina... pavadinti tokį profesionalį karuomenį, kur žmonės eina už pinigus tiesiog karauti. Ir tai yra nebūtinai gerai. Nes tie savanorių vadinimą dabar jau labai keistai pasakyti savanorių savoką dabar, kurie eina už pinigus, jie dėl įvairių priežasčių nori užsidirti, ten visi, kad dyginas neblogas pakankamai, tokie ten, gali būti ir 500, 800 eurų, taip jau kas yra Ukraino, normaliai. Ar dar daugiau jūsų fronte. Ir sudėtis, tai įvairia pusiška, tarkim, taip jau. Bet be jokios abejonės gerėja ir apie techninę būklę, kalbant, ten tikrai yra daug tokių momentų, tokių progresų, tokių visokių. Bet jau vėlgi, kaip minėjai, ten kalbant apie tą edge, kaip sakant, apie tą priekį, kur tikrai reikia kažką, ten jau viskas vyksta pakankamai, tarkinti meniškai, taip jau. Mm. Bet aišku, ten reformuota visą kariuomenę ir vadovybė, kur dar sėdė tai patys generolai, kur tikrai turėjo išėti ir į pensiją, ir dar kažkur tiesiog prieš 100 metų, 10 bent.
Ir dar sėdė, dar turi įtaką, turi savo, reiškia, visokius ten tokius interesus. Aš kai sakau, kad generolas yra tas, na, kaip koncerno direktorius ir tas jau pulkininkas, tas jau direktorius vykdantysis, toks jau būdavo tokia, reiškia. Ir šiaip aš esu pasakęs apie tą genštabą, tai toliau tiesiog, kad reikėtų visus pakeisti, iškeisti visus iki pulkininkų bent tiesiog, kad von tiesiog, kad nauji žmonės būtų. Tada gal būtų kažkokie. Nes vėlgi žmonės sėdė su tą senu supratimu, su sena sistema ir kaip tiesiog, kaip jie supranta, kaip jie tiesiog priima pasaulį, karybą ir visą kitą. Ir jie nesikeičia, tai patys sėdi kol kas. Tai yra laiko, tas gal čia normalus procesas, bet o ateina tai nauji, tokie tikrai pajėgė karininkai, nu tai patys papulkininkai tiesiog tikrai numoka kariauti, bet jie nėra iš tos erdvės, nu, rytinės. Kaip čia, nomenklatūros? Jo. Ir jie tiesiog, nu, jie neįleidžiami tiesiog šitoks. Ok. Mindaugas Lukošaitis domisi, rašo, jeigu jūs paremė pinigais, kažkada jis paremė pinigais dėl geresnės optikos, ar tai reiškia, jog tiesiogiai prisidėjo prie okupantų naikinimo? Taip, be jokiais abejonės. Tikrai taip. Mindaugai. Vienareikšmiškai. Yeah. Supraskime, reiškia, ten yra aš duodu pavyzdį, tiesiog, nu, su konkretinam. Mes remiam vieną žmogų konkrečiai, aš vardą dabar neminėsiu nieko, bet jis yra oficialiai nudėjęs 170. Dieną mano snaiperius, aišku. Taip. 170. Čia yra daugiau beje negu tas Chris Kailas, tas navisylas, kur ten jau gyrėsi 156. Bet čia yra neskelbima, tiesiog, aš dabar galiu pasakyti Lietuvoje, gal taip tiesiog. Ir jie dirba su mūsų optiko. Šautos kokius? Irgi atskiras klausimas, labai įdomus. Ar mes remiam šautų vaistą? Ne, man įdomu tiesiog toks snaiperis, kokį šautą naudoja. Dirba dažniausia, nu, su įvariais, ten yra 308, 338, bet labai mėgiamas šautas yra, pavyzdžiui, yra Hadu. Kas yra Hadu? Tai yra Ukraino pagamintas Charkove pusiau pradžioje pogrindyje. Snaiperinis šautuvas labai paprastas, konstrukcija labai paprasta, 12,7 mm, nuo 50 helas maždaug. Naudoja ten sovietinius šuomenius tiesiog, kur įtrin gerai centruotas tiesiog ir šaudo, nu, paprasta konstrukcija, bet aš esu bandęs irgi pats, bet, nu, vos neidealiai tiesiog, atlaiko ten dirba tiesiog. 12,7 gali ten kokį pusantrų kilometrų porą be problemų tiesiog. Jo. Tai kad tikrai remėt, ir vėlgi mes apie visko šnekėti negalim. Ten buvo tokių, kur aš taip norėjau skelbti, bet nesenai, pavyzdžiui, vienas ukrainietis, nu, karininkas, sakė, nu, tai mes supranta, kad jums tai būtų, ir mums būtų geriau tiesiog reklamos, bet neskelbim tiesiog. Dėl Dievo meilės, nedarykite. Okay. Donatas Rybokas apie Žirinovskį klausė. Ne per seniausiai Žirinovskis pasisakė apie Ukrainą, neva galimas toks scenarijus, kuomet Ukrainos kariuomenė įsiveržė į Krymą ir Donbasą, Rusija imasi ginti saviškius, sutriškina Ukrainos kariuomenę, tuomet į pagalbą ateina Lenkija, kurios karius taip pat rusai nugali, į konfliktą įsitraukia Vokietiją. Tuomet prasideda dalybos, kur didžioji Ukrainos dalis atitenka Rusijai, maža vakarinė dalis Lenkijai. Viskas vyksta Ukrainos teritorijoje. Pirmo pasinio karo kažkoks ten, nu jo. Ir baigiant klausimą, žinant lyguistus Žirinovskio pasisakymus, būtų galima nekreipti dėmesio, tačiau dažno atveju įvardymas kaip neformalus Kremliaus ruporas. Koks, kiek realus toks? Čia mes dabar einam per laiką tiesiog, kiek tų pareiškimų Žirinovskio apie viską ir apie nieką per šitą laiką, nu kiek buvo tiesiog nuo iki tiesiog. Ir be abejo, jis yra tam tikras ruporas, bandamas trūšis, tai sakant, kur ten pasako, žiūri, kai žmonės reaguoja, taip toliau. Atvirai kalbant, tokius dalykus aš nelabai kreipiu dėmesį, jau buvo kiek visokių tokių ir piktai. Žemėdumiau, kai už gražulio kažkas nuogas. Jo. Ir mes turim irgi savo hebrantus tokius, visokius, jo. Bet, reiškia, per daug rimtai nešyti, aišku, stebėti reikia, bet apie šitos tokius scenarius. Rusija, supraskim, aišku, Rusija nėra tokia silpna, kaip mes norėtume, gal, bet nėra į tokį stipri, ko mes bijom. Čia reikia labai gerai, į tuo labiau dabar tiesiog. Ir į tokius nuotykius, kaip sakant, dabartinė Rusija, nu, ne. Ir laikas mūsų naudai dabar. Taip, laikas tikrai mūsų naudai visokiam prasmėm.
Ir aišku, ten atsilaikyti tiesiog ir išlaukti. Ir Rusija dabar, pavyzdžiui, nuo to COVID-o visokio, ten irgi kenčias nežmoniškai. Mes apie tai per daug negirdim, kas mane beje stebina. Mūsų, mėla, dabar apie žiniasklaidą mūsų varysiu, biškį ten atsiūriškį, apie kažkokį pėvicą, kažkokį dainininkį, kur kažką ten šuniuką įsigyjo, ar ten įsiskyrė su kažkokiai berniukų ten rašo dėl, ojojo, jis įskyrė ten kažkokį, aš nežinau, kas čia tokį tiesiog. Ar kažkokį ten, reiškia, bla, bla, bla. Apie tą realį padėtį Rusijoje dabar, kur netaip jau sudėtinga, nu, būna, biškai, bet netaip jau daug tiesiog. Tiesiog, irgi ten, vėlgi, mūsų žiniasklaida, kiekvieno prie lenda Rusija iššikna. Taip, nu, būkime nebeteisingai, ten kažkokį ten, žmonės nori skaityti, žmonės nori apie savo pėvisės kažką ten tokie. Ir aš kartu galvoju, nu, čiom dėl, ką tai reiškia, tiesiog, žiūrėkite, nu, pavyzdys, nes Rusija, aš irgi ten turiu savo ten informaciją, tai žinau, iš Rusija ir situacija yra tiesiog chujova, tiesiog. Jo. Ir tai yra įvairiom prasmėm, ne tik, ir ten ta korupcija irgi ten turi tą kitą galą, tiesiog, kur ten, nu, ten mes ten matom, kai kada. Ir tikrai nepradės jokį tokį didelių tokį, jo. Gerai. Ignas rašo, kai Dalia suteikė Jonui Ohman LT pilietybę, pradėjau dar labiau branginti savo piliečio pasą. Jeigu nebūčiau introvertas, tai pasakyčiau tą ir gyvai, mieste prasilenkdamas. Geros kloties. Ačiū. Tai. Ne, vėlgi, iš tikrųjų, būna kartais tiesiog, aš tai sakant, nu jo, netikėtas situacija, kur važiuoju ten ir trūlika dar kažką, ir žmonės ateina ir nori spaust ranką. Tiesiog, nu, dabar aišku negali, bet, taip. Bet ir būna ir moteriškės, ir jauni žmonės, ir ten, nu, netikėta, aš tikrai tą vertinu. Tai tiesiog labai gražu tiesiog, nes aišku taip, ir dar vienas niuansas labai įdomus. Gerai, aš dabar saugau Lietuvą, giniu, panašiai, bla, bla, bla. Bet yra ir kitas galas, ir man nesaugo, tiesiog aš tą jaučiu ir ne vienoje vietoje, ir ne vienam sluoksniui, kur žmonės tiesiog nori tyliai prisidėti, kažką daryti ir padėti, ir kažkaip ten trupučiuką. Ir tą aš jaučiu, ten toks pakankamai, nu, tikrai vertinu šitą dalyką, ir tas jausti, kad tu esi, nu, gerbiamas, mylis, vertimas, bet kam, aišku, čia yra smagu, bet ir tikrai buvo tokių tikrai nelinksmų dalykų. Aš dabar kaip tik knygą rašau apie savo patirtį Ukrainoje, kur bus kitais metais ir ten... Kaip? To vadinimas? Donbaso džiazas. Ir tai bus, nu, kitų metų, dar nežinau tiksliai, bet ten rašau ir apie tokius sunkesnius momentus, asmeninius, pašaišiu, man buvo 15 metais, buvo juoda depresija tiesiog, tas tiesiog stresas, nu, ta negatyvumas, tas visas, tai mane varė iš tokią duobę tiesiog. Ir tada, kai prisimenu, tai dabar, nu, jei tu esi stiprus, nu, lengvų, nu, ačiū, bet jeigu tau sunku ir kažkas ateina, ir tada jau, tai yra toks jau, oi, tiesiog aš nemoku net paaiškinti. Jun Kemail pasirašęs. Kas čia pirma? Nežinau. Okay. Vengrai jau, nežinau. Kokias pamokas Lietuva galėtų išmokti iš Rusijos ir Ukrainos karo ir kuo Lietuvos visuomenė dar neįsisavino? Oi, koks superinis klausimas. Tiesiog čia galima, aš jau kalbėjau šiek tiek apie tai. Jo, jo. Ir sakint tai, kad nu, pradėkim nuo to, kad vis tiek tam mes suprantam pakankamai gerai, mes galėtume geriau suprasti, kad su dabartinė Rusija nesusitarsi dėl nieko, tiesiog neįmanoma. Ir mūsų pozicija turi būti ir valdžios, ir taip toliau, labai aiškiai šioje vietoje. Kol jūs tokie, mes su jumis nedraugausim, tiesiog čia nėra nei prasmės, mums net nuo to, mums gali kenkti, net reiškia, mes ten eisim. Ir tą reikia pakankamai gerai suprasti ir nu, įvairiausiam prasmėm šiai kalbu. Tas, aišku, tai irgi keičiasi, tas sakant, natūraliai šiek tiek jau laikui bėgant. Ir dar kita pamoka, aš jau 10 metų apie tai kalbu, vis tiek turi būti visuotinė tarnyba tiesiog. Jauni žmonės ir vaikinai ir mėginės turi eiti, išmokti, saugoti savo šalį. Nebūtinai ginklų, ne visi turi būti stoti tą kariuomenę. Nesakau, kad taip galima ir kitaip, tada mes irgi aš ginklų neturiu tiesiog. Bet tiesiog, nes čia yra ne tik, kad tiesiog išmokti, ką daryti. Nu,
mašiną ten taisyti, ten elektrą, nu, tiesiog, apie infrastruktūrą. Bet čia yra ir integracijos elementas labai svarbus. Absolutely. Ir aš kaip Švedijos pilietis, kur aš kažkada tarnavau, savaime suprantama, visi taip daro. Nebuvo, nu, mes nebuvo kažkas super patriotai, kažkas tokia, tiesiog to reikia. O jeigu bus kada nors reikalinga, tai eisi. Ir čia yra būtent ta integracijos momentas, kur vis tiek yra šalis, kur mes žmonės eina visas pusės, kaip sakant, su savo visokiais ten. Ir tai yra manau, kad, nu, šiek tiek gal Izraelio, šiek tiek jau, bet ir ne tik. Ir čia tiesiog sutalkinti visuomenę, suformuoti, kad jau tiesiog mes žinom, ką veikti, mes žinom, ką daryti, jeigu bus bėda, nebūtinai karas, kai gali būti ir kitų problemų, kaip dabar, paaiškiai, su virusu. Ir dar be to, aišku, kaip būtų keista, bet reikia vis tiek tą Rusiją suprasti. Aš turiu meni, mes turim vieną didelį privalumą, čia apie Ukrainą šneką ir apie Baltarusiją, mes tik tą rusų kalbą tai, nu, sąlyginai mokam, suprantam, mes šiek tiek jau labiau įsivaizduojam, kas ten per. Bet vis tiek ten yra daug tokių klaustukų, kur mes negi galime. Ta vis tiek tą supratimą reikia turėti. Apie savo, nu, sąlyginai kalbant, priešą, kur kada nors gal bus ir draugas. Nes čia yra, aišku, mūsų potencialas į tą pusę. Aš kalbu ir apie Ukrainą, ir apie Baltarusiją, ir aš visi apie Rusiją. Yra didžiulis. Mes tokie tarpiniai, kaip sakant, kur galim nuklestėti iki nežinau tiesiog. Bet kol kas tas metu turi tiesiog, jeigu jūs pasikeisit, be problemų, tiesiog mes turime galimybę, bet duok Dievę, kad jis nukį gausi, ir iki aušis gausi, ir dar kažkur gausi tiesiog. Ir nuo to žmogus, kur nemanytum, kad tau galėtų duoti. Nu, bet čia apie tą, ir apie tą, būtent apie tas pamokas, mes kalbėjome apie tą, tuos, sakykime, daug taktinius dalykus, apie politiką, karybą, tai toliau, ten jo, ten yra labai gera tema, kur galima gerokai išplėtuoti ir, sakykime, šnekėti jau. Martynas klausia, jeigu galima, pakomentuokite mano sekančią mintį, rašo jis. Okay. Su visą pagarbą ukrainiečiams negaliu nepykti už Krymo atidavimą. Kodėl visgi Turčinovai ir kiti atsakingieji neorganizavo, jei nepašaudydavo, jei nepašaudymo į žaliuosius, tai bent pamėtymo akmenimis, padaužymo lasdomis ir panašiai, ir kodėl nesisuka teismai dėl tėvynės išdavystės, o kodėl verčiama tik vienam Putinui. Jeigu laikiniai vadovai nenorėjo duoti kailį iš bazių išlindusiems ginkluotiems žalėtus kubriams, o ir per visą Krymą nesirado bent kelių dešimčių karštų galvų, peršasi mintis, kad Krymas pas Rusiją buvo išėjęs jau seniai, tik ukrainiečiams tai nerūpėjo iki pat 14 metų vasarą. Iš tikrųjų, yra racijos tame visame, dabar iš paskos, kaip sakant, kur vis tie ženklai, kad ten kažkas darosi negero, tai buvo senai. Aš kalbėjęs ir su saugumiečiais Ukrainos apie šitą reikalą, kur jau pastebėjo, jie ten, na, grubiai šnekant, kokiais gal 10 metais, jeigu tai salinai kalbant, jau dar tiesiog pastebėjo, ten buvo tokie, pavyzdžiui, tokie efektyvūs blokpostai, ten buvo, reiškia, ten, kur buvo deginami Ukrainos vėliava, kur važiuodavo tie naktiniai vilkai, tie mūtų baikeriai ten, ir važiuodavo ten daryti visokius tokius hodus, kaip sakant, ir tai buvo daug, ir kalbant apie tą vidinį pasiruošimą, tiesiog ten su kadrais, tai toliau, ir Ukraina, nu, nieko per daug, nu, nieko tiesiog padarė, kaip ir Donbasė, tiesiog, nu, ką čia dabar jau, gyvenam toliau savo Meksikoje, kaip sakant. Čia, beje, dar viena pamoka Lietuvoje, kalbant apie šalčininkus, tai toliau ten reikia dėti pastangas, apie visagant, ten reikia dirbti, ten reikia ten tiesiog įvrom. Aš visada sakydavau, kad per mažai dirbama ten yra. Jo, gerokai, čia yra didelė klaida, nes ten kam čia lys, nu ką čia dabar problematika, sudėtinga, paliekant gal kaip nors, ir atsiranda visokie ir politiniai šūdė, atsiprašant, ir kitokie, kur tiesiog iki gal, nu, dar neaišku tiesiog. Ir šioje vietoje, vėlgi, supratkime, yra vienas svarbus niansas. Pati pradžia apie tą okupaciją, kur viskas nuo viešai vyko, tai buvo karinis reikalas. Atsistoja ne kažkokie ten kažkokie neaiškų žmonės, atsistoja kariai realiai, ginkluoti prie oro uosto, tai Sevastopolį, tai toliau. Ir ryškiai buvo aišku, kad čia yra kariniai veiksmai. Ir Ukraina tai smarkiai baugino, iš karto po revoliucijos, kur dar visokie vidinių tokie neaiškumo buvo,
Ir kisa susirinko žmonės Kyvirką, ką daryti, ir buvo visokių nuomonių, ir laikas ėjo, ir galių gale, tai viskas jau dar su Rusijos ten trūkdžiais visokiais ten, kur ir buvo ten užklausimai, ką mums daryti, tiesiog laukit, laukit, nieko nedarykit. Nu, galių gale, kol buvo per vėlų. Mm-hmm. Ir tai buvo pakankamai, toks karinis. Ir dar supreski vieną dalyką, dar, kad tas reikas buvo pakankamai krovžiai paruostas. Nebuvo tai, kad ten iš karto atvyko ir kita karuomenė, ir užėmė ten davė suprasti ten Kremlius retoriką, ten viskas, puikiai ėjo kaip per sviestą tiesiog. Ir Ukrainis to ir nieko nedaro, ar pasimetė. Suabejojo, kad argi taip. Ir būtent šitie kariai, kur ten, jūrų pėstininkai, kur ten buvo, atsistovėjo, tai atsakė, nieko nedarykit. Jie dabar yra kovingiausiai, tiesiog, kurie nesakė, daugiau tokių bairių nebus. Mm-hmm. Tiesiog. Tai be abejo, bet ir čia lyginam su dabar, kas su tom premijom, kai minėsim, irgi ten, kurie tokie vangė kažkaip, gal bandysi ką susitarti, kažkaip, gal kaip nors. Ne visur, ne visada, ne su visais, bet tas momentas yra, ir tai irgi tas šalies charakteris, tarkim, tai vis tiek su Rusija reikia kažkaip tam gražiai, Baltarusija vėl kitaip šiek tiek jau dar, sakėjim, dar, o mes tokį jau blemba šių nereikia, tai mes važiuojam su savo vėliavom, ten su atsavyčiu, ten ant rankovės, tai viskas aišku, mums tai paprašiau. Tai ir nabaliau tikėti, kad ir mums būtų paprašiau, jeigu būtų tokių jau. Saulius klausė, kiek tenka skaityti nemažai Ukrainos karių žūsta nuo snaiperių, ar yra būdų prieš juos kovoti? Taip, be abejo, yra, ir mes tai darom, jeigu taip jau prasitariant. Aišku, galima apsisaugoti ten apsaugos priemonės, ten ir periskopai, ir tam tikrą optiką, ir dar kažką, bet tuo pačiu yra kaip šiandien dabar atsakyti, kad būtų įdomiau. Sakim taip, sąveika. Pavyzdžiui, atsirado dronas, sakykime, su dronais galima labai daug įdomų dalykų padaryti. Ir, aišku, ten stebint, besižvalgant, taip jau ten ir vedant ugnį, taip toliau. Bet tai galima ir kitką daryti. Ir ten dronas stebi pasaulį kitaip. Ta visa. Ir tai yra toks, kur galima pakankamai įdomu naudoti ir pakankamai, atsakiau, šiandien negaliu lyst tokiau į tai, bet iš tikrųjų vyksta šitie. Tačiau, aišku, tie snaiperiai ir Rusijos yra patyrę. Mm-hmm. Tai nebuvo ne ir Ukraino, ir Sirijoje dar kažkur ne vieną kartą, ir jie tiesiog ir dirba ir poromis, ir grupėmis, taip toliau. Ir įtin patyrė žmonės, su jais kovoti yra sunku tiesiog. Egzaminus dar kaip, tiesiog ir jie ten važiuoja tiesiog, gal ne pramogoms, tiesiog važiuoja kažkai pasimankštinti ten, ir FSB važiuoja ten, ir taip toliau, taip toliau. O su tokiais žmonėmis, kurie yra realiai kariai, tiesiog, yra sunku kovoti. Pavyzdžiui, kaip čia pasakyti dabar, jį turi tas tikrus trūkumus, kai kur vis tiek nebūtinai, tarkim, su aukštų įsilavinę, tarkim, taip jau, ir kai kada galima, gal ir. Bet kova su snaiperiais, į vienu prasmėm, yra esminis momentas, ir artilerija ir snaiperiai, grubai šneka, kur tiesiog vis tiek palaiko tą iniciatyvą, kur tiesiog daro tai, kad tu turi tiesiog atsigulti ir nekelti galvos, tai tarau. Ir būtent snaiperių karyba, čia yra vienas elementas, kur mes daug dirbam ir mes daug padedam. Ir snaiperiams padedam, ir su kitais dalykais, kur lendame tą pilką zoną, kur aš no comments, kaip sakant. Bet, jo. Gerai, Aivaras Gulbinas, čia paskutinis klausimas iš patronų pas mus. Okay. Į kokį pagrindą remiatės darydamas tai, ką darote? Religija, nacionalizmas, kita ideologija, kažkoks klausimas. Vertybinių darinys? Taip, iš tikrųjų, truputį to yra nuo. Čia vis tiek, sakėjimai, karas ir tas buvimas karėje tapatybė. Kas tu esi? Sakykim, kokia tavo motyvacija, kodėl tu tą darai, tuo labiau, jeigu tą darai be pinigų, kaip sakant, tiesiog tu dėl savo idėjų kažkokių. Ir mano atveju, tai yra, aš turiu keletą sluoksnių.
tame visame. Pradėkite nuo Švedijos, tiesiog aš esu Švedija, tiesiog esu savo šalis. Jeigu kažkas kėsintųsi į mano šalį, aš privalau eiti ir ginti ir kažką daryti. Čia yra tiesiog savaime, ne taip, kad aš patriotas, kad ne, tiesiog čia yra, va taip turi būti tiesiog. Augintas, ugdytas, kad tai turi būti. Lietuva su savo specifika, su savo istorija, su savo praeitim, su savo, vėlgi, mano pirmas priėjimas prie šitos buvo pokaris, kur žmonės irgi ėjo, kada buvo beviltiška, nu, beprasmiška, galima taip sakyti, kažką daryti. Vis tiek žmonės ėjo, dėl to, kad jie manė kitaip, jie žinojo, kad gali būti kitaip, jie turi tą prieškarų patirtį tiesiog, ir, o taip nebus, gal tikėjasi, kad bus kaip po pirmo pasaulinį karą, nu, ten įvairių tokių motyvacijų. Ir aiškiai, dėl tokių visokių asmeninių dalykų, dėl baimės būti represuoti, tiesiog geriau eisiu į mišką negu į Sibirą, bla, bla, bla. Tiesiog, apskritai kalbant, Lietuvos santykis su Rusija, ten įvairiais laikais, ten, su kėlimais, ten, su tremimais, ten, su okupacijom. Tiesiog, čia yra nu, ne pirmas, gal ir ne paskutinis atvejis, tiesiog kaip taip vyksta. Ir aš čia gyvenu, aš dabar esu įsisavinęs tam tikrą prasme šitą erdvę, aš čia esu nu, dalis, pilietybė turiu. O kaip aš galiu kitaip elgtis? Aš truputį neįsivaizduoju. Tiesiog čia toks jau, ar aš esu karys ar kažkoks pareigūnas, man tiesiog neįdomu. Aš beje esu susidūręs su mūsų kariuomene, tai gana įdomi istorija, kur jie nu, per konferenciją tiesiog išneka apie savo apie struktūras, apie visokius ten leidimus, blabla. Aš sakau, blemba pamokas, vėlgi ten, kai bus ta netikėta situacija, kas tovi kažkokie neaiškus pizdukoje ten, pasienį kažkur dar kontrabandistai ar dar kažkas tiesiog ir pradeda lysti. Arba užima kažkokie tavo merija, dar kažką tiesiog. Ir tu turi 3 metus, porą gal pasieniečių, dar kažkokį porą šaulių, gal su kažkokį ten šaudų, ir tu turi blemą, jeigu tu gali palaukti, nieko nedaryti. Ir tada jau po paros, kas bus neišėjęs, arba tu gali dabar pabandyti, ką nors daryti, reiškia, ką tu darysi. Ir jie, nieko neatsako, reiškia, ir mane biškį baugina, tokie dalykai. Tai, žodžiu, ir dar be abejo, buvimas karai irgi tave keičia. Tam tikros, aš galbūt buvau santūresnis šiek tiek, jau taikesnis kažkiek, noriu padėti. Bet kaip matai, kai su tankais šaudo į gyvenvietės, tiesiog varo, tiesiog wow! Ir tokie, ypač tas melas, tas visas, tas visas brūdas, tu pasidarai piktas tiesiog, tu nori irgi tiesiog, jūs nelendat, kur jums nereikia ir jūs gausit ir nuo manęs. Tai aš esu toks tikrai mielas ir tokiai panda, kiek mano apivardyt, bet aš galiu būti ir grizlis. Ok. Jo. Ir pabaigai, smagiausia dalis. Oho, okay. Nepamiršai, okay. Kaip Škurlis sumokėjo nemažai tūkstančių kovojančių Ukrainai. Aš turiu menį dizainerį, kokią ten pavardę. Ai, taip, tai šitas personažas, kaip sakoma. Jo, personažas, kaip sakoma. Nu, tai super, dėkojam, tiesiog už jo pastangas tiesiog taip jau prisidėjęs, tokie žmonės, kur taip jau, sakykim, gudrai, subtiliai, taikim, atlieka tokį paramą, tiesiog, nu ką, aš jau dabar dėkingas, jo, taip jau. Čia vėlgi, bet vėlgi, būkim, kalbant apie šitą šmogą, apie Statkevičią, apie tokius, apie kokį gražulį, ar kažką, ir juos ginam, nu, tai ką darys, tiesiog, mes esam šalis, mes esam kartu, mes negalim, reiškia, taip jau, privalom žiūrėti plačiai, tiesiog, į Statkevičių ginsim, tai ką čia, ką darys? Ką darys? Tai jau, taip. Jonas Oman, ačiū tau labai. Ačiū. Ačiū, kad renat. Iki.